Kiekvienam iš jūsų ir savo pačiai linkėčiau džiaugsmo, linkėčiau šypsenų, linkėčiau tikrų žmonių, tikrų draugų, gerumo, meilės, supratingumo. Taip norėtųsi, kad žmonės būtų laimingi. Aš ir savo to linkiu ir kiekvienam. O tą laimę iš tikrųjų mes patys ir kuriam. Tai sukurkim laimę ir džiaukimės tuo. Matykime šalia esantį. Užjauskime, supraskime, išklausykime, padėkime, nenusisukim, kai ypatingai reikia šito, kai kam iš mūsų. Ir nusišypsokim. Visko gyvenime būna, bet tikėkim, kad laimė šalia. Ištieskim rankas ir ją pasiimkim. Su šventom kalėdom.